Pradžioje buvo tuštuma. Kupina neribotų galimybių. Viena iš tų galimybių esi tu. Quantum mechanics allows. Aukščiausias protas. Smegenims nėra skirtumo. Ar ką nors iš tikro mato aplinkoje, ar tik atsimena. Gyvename šešėlių pasaulyje. Kaip galima ir toliau manyti, kad pasaulis yra tikrovė, jei savastis, kuri tą tikrovę lemia, yra nemateriali? Visos tikrovės egzistuoja tuo pat metu. Ar gali būti, kad visos alternatyvios tikrovės egzistuoja greta? Ar kada matėte save kito žmogaus, kuriuo jūs tapote akimis? Ar kada pažvelgėte į save aukščiausiojo stebėtojo akimis? Kas mes? Iš kur atsiradom? Ką turėtume daryti? Ir kur mes einame? Kodėl mes čia? Štai pagrindinis klausimas, ar ne? Kas yra tikrovė? Tai, kas anksčiau man atrodė nerealu, dabar atrodo kur kas labiau tikra. O tai, kas atrodė tikra, dabar atrodo nerealu. Paaiškinti neįmanoma. Visi, kurie labai stengsis paaiškinti, tikriausiai pasiklys, kaip Alisa paslaptingoje triušių oloje. Kuo daugiau giliniesi į kvantinę fiziką, tuo viskas atrodo paslaptingiau ir stebuklingiau. Kvantinė fizika, kalbant labai glaustai, tai tikimybių fizika. Čia ir yra pagrindiniai klausimai. Kaip juntame pasaulį? Kuo tas pasaulis, kurį juntame, skiriasi nuo tikrojo? Ar kada susimastėte, iš ko sudarytos mintys? Stebėdami šių laikų vaikus, matome ženklų, kad kultūra pasuko klaidingų kelių. Aš tikiu minties gale. Visais amžiais visų kartų atstovai kėlė hipotezės. Kad žemė plokščia, kad žemė rutulio formos ir taip toliau. Visose teiginiuose, kuriuos laikome savaime suprantamais, slypi šimtai prielaidų, kurios gali būti teisingos, o gali būti ir klaidingos. Iš istorijos žinoma, kad didžioji dauguma prielaidų buvo klaidingos, taigi jei tikėsime istoriją, daugybė teiginių apie pasaulį, kuriuos dabar priimame už gryną pinigą, paprasčiausiai yra netiesa. Tačiau mes nesame įkalinti šiuose išankstinėse nuostatose ir nesuvokiam, kad jos jau seniai nebetinka čia paradigma. Šiuolaikinis materializmas atima iš žmonių poreikį jaustis atsakingais. Tą patį dažnai padaro ir religija.
Tačiau kvantinė mechanika, jei nuodugniau ją panagrinėsime, atsakomybę atiduoda tiesiai jums į glėbį. Šis mokslas nepateikia aiškių paguodžiančių atsakymų. Šis mokslas sako, taip, pasaulis labai didelis, labai paslaptingas. Mechanizmas paaiškina ne viską. Tačiau ir aš neduosiu galutinio atsakymo. Jūs pakankamai suaugę spręsti patys. Ar kiekvienas žmogus yra paslaptis? Ar kiekvienas yra mįslė? Be abejo. Užduodami tokius gilesnius klausimus, atveriame naujas būties pasaulyje galimybes. Įleidžiame gurkšnį tyro oro. Suteikiame gyvenimui daugiau džiaugsmo. Tikras menas – gyventi nežinojime, o paslaptyje. Laikas atsipeikyti. Kodėl nuolat atkuriame tą pačią tikrovę? Kodėl užmezgam tokius pačius santykius? Kodėl gaunam vis tuos pačius darbus? Kodėl kuriame vis tą pačią tikrovę, kai aplink tvyro bekraštė galimybių jūra? Argi nekeista, kad turėdami pasirinkimo laisvę ir daugybę galimybių jų nesuvokime? Ar gali būti, kad esame taip smarkiai sąlygojami ir savo gyvenimą kūrėme taip automatiškai, kad kartais net manome nieko negali pakeisti? Mes išmokom tikėti, kad išorinis pasaulis tikroviškesnis už vidinį. Šis naujasis mokslo modelis tvirtina priešingai. Tai, kas dedasi mūsų viduje, sukuria viską, kas dedasi išorėje. Fizinė realybė tvirta. Tačiau ji pradeda egzistuoti tik tada, kai susiduria su kokia nors kita fizinės realybės dalimi. Ta dalimi galime būti mes. Žinoma, tada mes esame šališki. Tačiau gali būti ir kas nors kita. Pavyzdžiui, atskriejantis atsitiktinis akmuo, kuris savaikauja su tuo neaiškiu dideliu reiškiniu ir išprovokuoja tam tikrą jo būties formą. Senovės filosofai sakė, jei paspyręs akmenį užsigaunu kojos pirštus, tai tas akmuo tikras, aš jį jaučiu. Jaučiu kaip tikrą, visiškai aiškiai. Vadinasi, tai tikrovė. Tačiau visa tai tik potyris, tik to žmogaus suvokimas, kad akmuo tikras. Buvo atlikti moksliniai eksperimentai. Žmogui liepdavo pažiūrėti į kokį nors daiktą ir kompiuteriniu tomografu stebėdavo, kuriuose smegenų srityse atsiranda aktyvumas. Paskui prašydavo užsimerkti ir įsivaizduoti tą patį daiktą. Paaiškėjo, kad įsivaizduojant suaktyvėja tos pačios smegenų srytys, tarsi žmogus iš tikro tą daiktą matytų. Taigi mokslininkams kilo klausimas. Kas tada iš tikro mato? Smegenys ar akys? Ir kas tada yra tikrovė? Ar tikrovė yra tai, ką matome smegenimis, ar tai, ką matome akimis? Iš tiesų, smegenims nėra skirtumo, ar žmogus ką nors tikrai mato, ar tik atsimena. Veikia tie patys nerviniai tinklai. Taigi kyla klausimas, kas yra tikrovė? Į mus plūsta daugybė informacijos. Patenka į kūną ir mes jį apdorojame. Patenka per jutimo organus, paskui kyla vis aukštyn. Kiekviename žingsnėje dalį informacijos pašaliname. Sąmonė pasiekia tik tai, kas mums labiausiai naudinga. Per sekundę smegenys apdoroja 400 milijardų bitų informacijos, tačiau mes įsisąmoniname tik 2000. Ir tie 2000 bitų informacijos yra tik apie mūsų aplinką, kūną ar laiką.
Pasaulis, kuriame gyvename, tarsi ledkalnis. Mes te metome jo viršūnę. Didžiulio kvantinės mechanikos ledkalnio viršūnę. Sveika. Ar daug nufotografavai? Ne. O, kaip gaila. Kągi, pasimatysim vėliau. Jei smegenys apdoroja 400 milijardų bitų informacijos, o mes įsisąmoniname tik 2000, vadinasi, tikrovės smegenyse atsitinka visą laiką. Smegenys gauna tą informaciją, tačiau mes jos neintegruojame. Akis tarsi objektyvas. Tačiau iš tikro viską mato juosta, kuri yra pakaušio smegenyse ir vadinama regos žieve. Štai čia, jie tarsi šitą kamerą, šitą juostą. Ar žinojote, kad smegenys mato tik tai, ką gali matyti? Čia svarbu. Pavyzdžiui, šitą kamerą mato aplink mane kur kas daugiau visko, kas čia yra, nes ji nieko netmeta ir nevertina. Mes galime matyti tik tą filmą, kurį rodo mūsų smegenys. Ar gali būti, kad mūsų akys, mūsų kamera, mato daugiau, negu mūsų smegenys sugeba sąmoningai parodyti? Smegenys veikia taip, kad matome tik tuos dalykus, kurie mūsų nuomonė yra įmanomi. Mes lyginame su vaizdiniais, kuriuos turime savo galvoje iš anksčiau. Pateiksiu nuostabų pavyzdį. Kai Kolumbo laivai artinosi prie Karibų salų, vietiniai indėnai paprasčiausiai negalėjo jų pamatyti, nes iki tol nebuvo nieko panašaus regėję. Kai Kolumbo armada artinosi prie Karibų salų, ne vienas čiabuvis nepamatė horizonte boluojančių laivų. Jie negalėjo pamatyti todėl, kad jų smegenys nežinojo, neturėjo patirties, kad kliperiai egzistuoja. Šamanas pastebėjo atsiritančias bangelės, tačiau laivų nematė. Jisai susidomėjo, kas čia dedasi. Kasdien ateidavo prie kranto ir vis žiūrėdavo. Po kurio laiko jis laivus pamatė. Tada ir kitiems pasakė, kad ten yra laivai. Gentainiai jo pasitikėjo ir tikėjo. Todėl irgi pamatė laivus. Tikrovė kuriame mes. Mes esame tikrovė kuriančios mašinos. Tikrovės reiškinius kuriame visą laiką. Mes suvokime tik tai, kas atsispindi mūsų atminties veidrodyje. Į klausimą, ar gyvename didelėje šešėlių karalystėje, nėra aiškaus atsakymo. Čia didelė filosofinė problema. Ką mokslas gali pasakyti apie mūsų pasaulį? Juk moksle visada esame stebėtojai. Turime tenkintis tą informaciją, kuri patenka į smegenis ir leidžia mums matyti bei suvokti daiktus. Gali būti, kad viskas tai yra didžiulė iliuzija. Mes negalime patekti į išorę ir pamatyti, kas ten iš tikro yra. Jūsų smegenims nėra skirtumo, ar tam tikri dalykai vyksta ten ar čia. Nėra išorinio pasaulio, kuris būtų atsietas nuo to, kas dedasi vidinėme. Kaip tu? Girdėjau riksmą. Vėl ką nors susapnavai? You were an Indian.
Tu buvai Indėnė? Matei, kaip iš niekur atsiranda Kolumbo laivai? Tau parodė indėnų šamanas. Jėga. Gal tai praeities gyvenimas? Arba paraleliai tikrovė, o gal ateitis? Nusileisk ant žemės. O gal tas sapnas atskleidė tiesą? Juk nelygu, ką manai esant tikra. Gal tau reikėtų pakeisti raminamuosius? Mano vaistai geri. Ačiū. Eisiu apsirengti. Tikiuosi, netrukus jausies geriau, Amanda. Dieve, Amanda, kokia tu mulkė. Iš tikro savo gyvenimą galime pasukti keliomis kryptimis. Tokia galimybė suteikia maži, bet svarbus kvantiniai svyravimai. Iš pradžių pakalbėkime apie subatominį pasaulį, o paskui išsiaiškinsime, ką jis pasako apie tikrovę. Visų pirma, subatominis pasaulis – tai visiška fantazija, kurią sukūrė pamišę fizikai, norėdama išsiaiškinti, kas čia po galais dedasi, kai jie atlieka nedidelius eksperimentus. Sakydamas nedidelius eksperimentus, turiu galvoje didelę energiją mažoje erdvėje per trumpą laiko tarpsnį. Tame lygmenyje dedasi labai keisti dalykai. Subatominė fizika buvo sukurta tam, kad visą tai išsiaiškinti. Reikėjo naujo mokslo, kuris vadinamas kvantinė fizika. Šio mokslo sritis įvairius ginčytinos hipotezės, mintys, jausmai ir nuojautos susijusios su klausimu. Kas čia po galais dedasi? Materija yra visai kas kita, negu ilgą laiką buvo manoma. Mokslininkui materija visada buvo tas nenusakomas galutinis dalykas, kuris nekinta. Atomuose ir molekulėse elementarius detalės užpildo labai nedidelę erdvės dalį. Visa kita yra vakuumas. Tos dalelės nuolatai atsiranda, tai pranyksta. Kur jos dingsta? Keblus klausimas. Pateiksiu du atsakymus. Štai pirmasis. Jos iškeliauja į kitą pasaulį, kurio gyventojai klausia to paties, kai tos dalelės atkeliauja į mūsų pasaulį. Jie sako, kur jos dingo? Laiko kryptis tai didžiulė paslaptis. Pagrindiniai fizikos dėsniai negali paaiškinti, tarkime, skirtumo tarp praeities ir ateities. Pavyzdžiui, pagrindinių fizikos dėsnių požiūrių visai neaišku, kodėl mes galime atsiminti praeitį, tačiau neturime tokios pat galimybės pažinti ateitį. Kodėl darydami ką nors dabartyje galime paveikti ateitį, tačiau ne praeitį? Visi šie dalykai, kad praeitį ir ateitį turime ne vienodą galimybę pažinti ir iš dabarties valdyti. Visa tai nepaprastai įdomi mūsų patirtis. Mano nuomonė, ją nesidomėti gali tik miręs. Nori pamėtyti į krepšį? Na, kodėl tu tokia? Eikš, pažaisim. Žiūrėk, tu jam patinki? Ar turi laiko vienam prieš vieną? Kada pastarai kartą žaidėjai? Nagi, turi kamuolį ir mesk? Ne, ponė, ne iš ten. Ten užribis. Turi būti aikštelėje, juk tu žaidėja.
Sveika atvykusi į kunigaikščio Reginaldo neįsiemimų galimybę aikštelę. Tos merginos. Na, paskutinį kartą. Man skauda. Jis tavęs nei nepalėtė. Kamulys nekietas. Jis beveik tuštuma. Iš tikrųjų, visas pasaulis beveik tuštuma. Mes įpratę manyti, kad erdvė tuščia, o materija tvirta. Bet iš tikrųjų materijoje nieko nėra. Ji visiškai netvirta. Pažiūrėkite į atomą. Jį įsivaizduojame kaip kietą kamuolį. Paskui sakome, ne visai. Tai mažytis taškelis labai tankios materijos, kurie su papurus debesis, pradingstančių ir vėl atsirandančių elektronų. Bet ir šis apibrėžimas netikslus. Mat branduolys, kuris mums atrodo labai tankus, taip pat kartais pranyksta ir vėl atsiranda kaip ir elektronai. Teisingiausia apie visą šią netikrą materiją būtų pasakyti, kad ji labiau panaši į mintį, į koncentruotą informacijos bitą. Daiktai sudaryti ne iš kitų daiktų, o iš idėjų, sąvokų, informacijos. Kaip ir sakiau, kamuolys tavęs nei nepalėtė. Elektronai turi krūvį ir nustumia kitus elektronus, nei nespėjus prisiliesti. Taigi niekas nieko neliečia. Nagi, pasidėk daiktus. Niekas nepaims. Juk sakiau, čia mano aikštelė. Nebijok. Tai kada pastarai kartą žaidėjai? Turiu eiti. Kad laikė judami į priekį, tai yra mūsų potyris. Pagal kvantinę teoriją, laikė galime judėti ir atgal. Visada gali grįžti į praeitį. Kas yra? Nepamiršk, jis tuščias. Iš kur žinai? Skaitau daktaro Kvanto komiksus. Visi mano, kad čia vaikų pasakos. O aš žinau, kad tai tikra. Todėl aikštelėje darau stebuklus. Taip, aš visada renkuosi tą, kuris meta pirmas. Jis visada laimi. Daktaras Kvantas sako, kad stebuklus daro visi. Daro nuolat, kai tik kur nors pažiūri. Kai nežiūrite, primena bangą. Kai žiūrite, primena dalelę. Kai nežiūrite, visa tai galimybių bangos. Kai žiūrite, patirties dalelės. Dalelė, kurią maname esant tvirtą, iš tikrųjų egzistuoja vadinamojoje superpozicijoje. Tai išplėtusi banga, esanti keliose vietose vienu metu. Ta akimirka, kai dalelę pamatote, ji užima kurią nors vietą iš galimų padėčių. Kvanto superpozicija reiškia, kad dalelė vienu metu gali būti dviejose arba daugiau negu dviejose vietose. Ši sąvoka labai keista, tačiau ji skiriamasis kvantų pasaulio požymis. Superpozicija naudojasi superdidvyriai. Pasaulis tai potencialūs tikrovės lopinėliai, kol vieną iš jų pasirenkame. Didvyriai renkasi, ko jie nori. Vienu metu būti daugelyje vietų, patirti daugybę galimybių ir tada realizuotis vienoje iš jų. Klausimas. Kaip giliai į triušio olą nori įeiti?
Puikus metimas. Kaip sistema ar objektas vienu metu gali būti dviejose ar keliose vietose? Užuot manę, kad daiktai yra mūsų kūrinys, esame įpratę galvoti, kad viskas aplink mus jau savaime yra daiktas, egzistuojantis be mano indėlio, be mano pasirinkimo. Tokią mąstyseną reikia mesti iš galvos. Turite pripažinti, kad mūsų supantis materialus pasaulis – kėdės, stalai, kambariai, kilimas, kamera – visa tai yra galimi sąmonės judesiai. Ir kiekviename žingsnėje aš renkuosi, kuriuos iš tų judesių paversti potyriais. Štai taip radikaliai reikėtų pakeisti savo mąstyseną. Tačiau tai labai sunku, nes mes linkę manyti, kad pasaulis jau yra ten ir jis nepriklauso nuo mūsų potyrių. Taip nėra. Kvantinė fizika pabrėžia tai labai aiškiai. Pats Heisenbergas, vienas iš kvantinės fizikos pradininkų, sakė, kad atomai yra ne daiktai, o tik tendencijos. Taigi, užuot galvoję apie daiktus, turėtume galvoti apie galimybės. Visi daiktai sąmonės galimybės. Naujose Jungtinių Valstijų laboratorijose jau galima pamatyti daiktų, kurie pakankamai dideli, kad būtų matomi plika akimi. Tačiau yra dviejose vietose vienu metu. Jūs galite net nufotografuoti. Jei kam nors tą nuotrauką parodytumėte, žmogus turbūt sakytų, puiku, gražus spalvotas šviesos blyksnis, vienas čia, kitas ten, du taškai ir tiek. Jūs lieptumėt pažiūrėti tiesiai pro akutę. Jis sakytų, matau du daiktus. Ne, čia ne du daiktai. Čia vienas daiktas dviejose vietose vienu metu. Kažin, ar žmogui iš nuostabos netvėptų žandikulis? Jis tikriausiai nepatikėtų. Ne todėl, kad manytų, jog meluojate, ar kad mokslininkai klysta. Visa tai taip paslaptinga, kad nei nesuvoki, kaip nuostabu. Be to visi matėm žvaigždžių karus. Todėl atrodo, na ir kas čia, didelio čia daikto. Tačiau steptelkit ir akimirką pagalvokit, ką tai reiškia. Tas pats daiktas dviejose vietose vienu metu. Iš laboratorijos žmonės išeina suirzę, pietauja, grįžta namo ir toliau gyvena. Tarsi nieko ypatingo nebūtų atsitikę. Taip ir turi būti. Ir vis dėlto tą nuostabų stebuklą matome prieš akis. Kvantinė fizika skaičiuoja tik tai tikimybės. Jei tai pripažįstame, iš karto kyla klausimas, kas renkasi, kurias iš jų galimybių paversti potyriu. Akivaizdu, kad šiame procese dalyvauja sąmonė. Stebėtojo negalima ignoruoti. Kvantinė fizika paaiškina, ką stebėtojas daro. Tačiau mes nežinome, kas iš tikro yra tas stebėtojas. Nemanykit, kad atsakymo neieškojom. Ieškojom. Kad surastume tą vadinamą įstebėtoją, lindom jums į galvą, į kiekvieną jūsų smegenų vingį. Tačiau viskas per niek. Smegenyse nieko nėra. Nei žievėje, nei požievėje, nei limbinėje sistemoje. Nėra nieko, ką galėtume pavadinti stebėtoju, tačiau visi turime tą patirtį. Visi buvom stebėtojais ir stebėjom išorinį pasaulį. Ar stebėtojas yra tas, kuris taip stengiasi suprasti keistą tarpusavyje sąveikaujančių kvantinių dalelių pasaulį? Ar tai ir yra stebėtojas? Pagal mano teoriją, stebėtojas tai siela biologinio kūno kostiume. Tai tarsi vaiduoklis mašinoje. Sąmonė, vairuojanti automobilį. Stebėti aplinkai biologinio kūno kostiume yra įvairiausių jutiminių sistemų, kurios priima informaciją.
Kur tu pagalais? Studija pilna žmonių, o fotografės nėra. Kur ji galėtų būti? Ateiviai? Lokneso pabaisa? Karštas pasimatymas? Vašingtono apygardoje, vadinamojoje pasaulio žmogžudysčių sostinėje, 93 vasarą buvo atliktas didžiulis eksperimentas. Dalyvavo 4000 savanorių iš 100 šalių. Jie kasdien ilgai kolektyviai medituodavo. Buvo prognozuojama, kad tą vasarą Vašingtone 25% sumažės smurtinių nusikaltimų. Reaguodamas į šias prognozes, policijos viršininkas per televiziją pareiškė, kad nusikalstamumo Vašingtono apygardoje 25% galėtų sumažinti nebent iškritęs pusmetris sniego. Tačiau vėliau policijos departamentas pradėjo talkinti tyrėjams, nes rezultatai parodė, kad Vašingtono apygardoje smurtinių nusikaltimų iš tikro sumažėjo 25%. Tą numatėme remdamiesi 48 mažesnio masto tyrimais. Natūraliai kyla klausimas, ar žmonės veikia pasaulį ir tą tikrovę, kurią jie mato. Galite nė neabejoti, visi iki vieno veikime tą tikrovę, kurią matome. Net jei labai stengiamės pasislėpti ir vaidinti aukas, vis tiek ją veikime. Pasakyk, kur tu? Puiku, bet būk gera, paskubėk, nes modeliai mane pribaigs. Aš tuoj. Ši metro paroda atkeliavo iš Japonijos, iš pono Mesiro Imoto. Pono Imoto labai susidomėjo molekulinė vandens sandara ir tuo, kas ją lemia. Iš keturių stichijų vanduo yra pats imliausias. Pono Imoto pamanė, kad vanduo galbūt gali reaguoti ir į nefizinius reiškinius. Taigi jis atliko seriją eksperimentų. Naudojo psichinius dirgiklius ir fotografavo vandens kristalus pro mikroskopą. Pirmoje nuotraukoje matome vandenį iš Fudžiwaros tvenkinio. O štai čia tas pats vanduo, tik pašventintas vienuolio dzenbudisto. Dabar kita nuotraukų serija. Pono Imoto išspausdindavo žodžius, užkliuodavo juos ant distiliuoto vandens butelių ir palikdavo nakčiai. Pirmojoje nuotraukoje gryno distiliuoto vandens kristalas. Kaip matote, nuotraukų pavadinimai skirtingi. Štai meilės či. O štai čia prieiname prie ačiū. Galite pažiūrėti, kur šį užrašą jis priklyjavo ant butelio. Bet jei mokote japonų, tikriausiai jau supratote. Ponas Imoto teigia, kad tokius kristalų pokyčius lemia mintis arba savoka. Moksliškai šis reiškinys kol kas nepaaiškinamas. Atsakymą žino nebent vandens molekulės. Visa tai ypač įdomu, kai turime galvoje, kad 90% mūsų kūno sudaro vanduo. Verčia susimastyti, ar ne? Jei mintys taip smarkiai veikia vandenį, įsivaizduokite, kaip jos gali paveikti mus. Žinoma, mintis gali visiškai pakeisti kūną. Dauguma žmonių neveikia tikrovės nuosekliai ir iš esmės, nes netiki gali ją pakeisti. Jie užrašo norą,
O paskui ištrina, nes mano, kad visa tai kvaila. Man nieko neišeis. Paskui vėl užrašo ir vėl ištrina. Taigi poveikis laiko prasme būna labai mažas. Ir viskas tik dėl to, kad jie mano negalintys to padaryti. Jei visą savo esybę patikėtumėte, kad galite eiti vandens paviršiumi, ar tikrai eitumėte? Taip, tikrai. Bet čia tarsi pozityvus mąstymas. Pozityvus mąstymas – nuostabi idėja. Tačiau dažniausiai atsitinka taip, kad mažytis pozityvaus mąstymo lopinėlis dengia visą kalną neigiamų minčių. Taigi iš tikro pozityvus mąstymas tik maskuoja mūsų neigiamą mąstymą. Galvodami apie daiktus, tikrovę paverčiame konkretesnė, negu ji iš tikro yra. Ir tada pakliūname į spastus. Įstringame tikrovės monotonijoje. Jei tikrovė konkreti, tai aš esu nesvarbus, aš negaliu jos pakeisti. Tačiau jei tikrovė yra mano galimybė, sąmonės galimybė, iškart kyla klausimas, ar galiu ją pakeisti, ar galiu pagerinti, ar galiu būti laimingesnis. Ar pastebėte, kaip praplečiame savo įvaizdį? Senuoju požiūriu, aš negaliu nieko pakeisti, nes tikrovė neturi jokios įtakos. Tikrovė jau egzistuoja. Materialus jos daiktai paklūsta deterministiniams dėsniams, ir matematika nustato, ką jie tam tikroje situacijoje darys. Aš tikrovę patiriu, bet negaliu jos paveikti. Naujojų požiūrių. Matematika naudinga, nes padeda nustatyti tam tikras judėjimo tikimybės. Tačiau ji negali pasakyti, ką iš tikro sąmoningai patirsiu. Tą potyrį pasirenku pats. Taigi tikrąją tą žodžio prasme, kuriu savo tikrovę. Gal šis teiginys skamba pompastiškai, tarsi būčiau koks fizikos neišmanantis naujojo amžiaus sekėjas. Tačiau kvantinė fizika visą tai patvirtina. Labas. Kaip sekėsi fotografuoti? Šiaip sau. Skambino tavo bosas. Jis dėl tavęs nerimauja. Amanda, noriu padėkoti, kad leidai man čia pasilikti. Suprantu, kad kartais manęs būna per daug. Kad po Bobo sunku ir visa kita. Tu nuostabi. Aš viską sujaukiu. Paskui, aišku, sutvarkau. Bet tu kitokio stiliaus. Kartais atrodo, kad tu padedi man sveikti. Aš? Jei aš kam padedu sveikti, tai prasti to žmogaus popieriai. Aš tau padariau dovaną. Noriu atsidėkoti. Išviniok. Peržiūrėjau tavo nuotraukas ir išrinkau labiausiai man patikusias. Sugaišau marės laiko, nes gražių labai daug. O čia? O čia visoms nuostabioms nuotraukoms, kurias dar padarysi. Kokia keista ši diena. Ačiū. It makes you wonder, doesn't it?
Verčia susimastyti, ar ne? Jei mintis gali taip smarkiai paveikti vandenį, įsivaizduokite, kaip jos gali paveikti mus. Ar kada nors galvoji, iš ko sudarytos mintys? Ar mintys turi materiją? Nelygu, ką manai esant tikra. Pasaulis – tai galimos tikrovės laiko juostos, kol nepasirenkame. Kvantų laukia visos mūsų tikrovės egzistuoja vienu metu. Mes tikrąją tą žodžio prasme gyvename keliuose skirtinguose pasauliuose. Makroskopinėme, kurį matome, mūsų ląstelių, mūsų atomų branduolių. Visi šie pasauliai skirtingi, turintys savo kalbą, savo matematiką. Jie labai maži ir kiekvienas vis kitoks. Tačiau šie pasauliai papildo vienas kitą. Aš esu atomai, bet taip pat ir ląstelės, ir makroskopinė fiziologija. Visa tai tiesa, tik skirtingi lygmenys. Giliausia fundamentalios vienovės lygmenį atrado mokslas ir filosofija. Giliausiai subatominėme mūsų tikrovės lygmenyje, jūs ir aš tikrąją to žodžio prasme, esame viena. Ryte atsibundu ir sąmoningai kuriu savo dieną. Kad būtų tokia, kokios noriu. Kadangi mano protas aiškinasi, ką turiu padaryti, kartais tenka truputį stabtelėti ir vėl grįžti prie tikslingo dienos kūrimo. Bet štai esmė, kai man kuriant savo dieną, netikėtai atsitinka kokie nors nepaaiškinami dalykai, aš žinau, kad jie yra mano kūrybos procesas arba rezultatas. Ir kuo dažniau tai darau, tuo labiau smegenyse įtvirtinu nervinį tinklą, kad pripažįstu, jog visa tai įmanoma. Taip atsiranda jėgų bei noro kurti ir kitą savo dieną. Priklausomybės. Tai nuostabi proga per kūną pasireikšti asmenybei ir laisva valia rinktis tarp nematerialių aukštesnių siekių ir kasdienybės. Nekenčiu vestuvių. Pamatysime, kad esant priklausomybei, pakilumo jausmas sukelia mūsų kūnų per įvairiausias vidinės sekrecijos liaukas ir skysčius keliaujančius cheminės medžiagos. Pavyzdžiui, vadinamoji seksualinė fantazija. Vyrui užtenka vienos seksualinės fantazijos, kad jo varpas sukietėtų. Kitaip tariant, erekcija jam prasideda vien nuo minties. Tuo metu išorėje nieko nėra, kas ją sukeltų. Erekcija sukelia jo vidinis potyris. Sveika, Amanda. Nepastebėjau, kad tu čia. Kaltas. Vestuvės? Liaukis, Frenkai. Šis darbas visai neblogas, jei gerai pagalvosi. Ką čia galvoti? Taip. Baigta. Dieve, Amanda. Tu gyveni praeitimi, tau viskas susijęs su tuo, kas atsitiko. Nemėgsti bažnyčių vestuvių, nekenti vaikinų. Noriu, kad nueitum ten pasižvalgyti. Nėra reikalo. Pati ten susitokiu. Žinau, juk fotografavau. Turi per daug atsiminimų, kurie aptendo tavo akis. Amanda. Juk žinai, kad esi geriausia mano fotografė. Man reikia gražių nuotraukų.
O tau gerų lenkiškų vestuvių. Tik atsargiai su tais dorais katalikų vaikinais. Turiu galvoje kunigus? Eik iš čia. Iki. Kai buvau jaunesnis, turėjau daugybę minčių, kas yra Dievas. Dabar suvokiu, kad nesu pakankamai sąmoninga suprasti, ką ši sąvoka iš tikrųjų reiškia. Aš esu iš vien su ta aukščiausioje būtybė, kuri mane sukūrė ir paleido šį pasaulį, kuri sukūrė galaktikas, visatą ir visą kitą. Kai pavyko atskirti nuo religijos, buvo nesunku. Dauguma problemų, su kuriomis įvairiais amžiais susidūrė religija ir filosofiniai judėjimai, atsirado dėl klaidingo manimo, kad Dievas yra atskira, kitokia esybė nei mes. Aš ją turiu garbinti, jai melstis, prie jos taikytis, įtikti ir tikėtis, kad gyvenimo pabaigoje man bus atlyginta. Tai ne Dievas. Tai šventvagystė. Dievas labai plati sąvoka. Nuo tos dalies, kuris siejama su organizuota religija, aš tam tikrą prasme nusisuku, nes manau, kad tai padarė daug žalos pasauliui. Moterims, engiamiems žmonėms, pasaulio prekybos centrui. Tuo pat metu turime nuostabų mokslą. Mokslą, kuris labiausiai priartėjo prie tiesos, aiškindamas Jėzaus žodžius, kad garstyčios sėkla didesnė už dangaus karalystę. Vienintelis mokslas, kuris neprieštarauja šiai analogijai – kvantinė fizika. Šiais laikais turime puikias technologijas, kuriame antigravitacinius magnetus, magnetinius nulinės energijos laukus ir vis tiek neatsisakome tos bjaurios, prietaringos, pasenusios Dievo sampratos. Žmonės paklūsta labai lengvai, nes tas kosminis amžinos bausmės nuosprendis juos gąsdina. Tačiau Dievas netoks. Jei pradedi abejoti tradiciniu Dievo paveikslu, žmonės mano, kad esi agnostikas, ateistas arba socialinės tvarkos griovėjas. Dievas turėtų būti didingesnis už didžiausias žmonių silpnybės. Dievas turėtų pranokti net nuostabiausių žmogaus gebėjimus, kad atkartotų gamtą visų jos grožių. Kaip gali koks nors vyras ar moteris nusidėti tokiai proto didybei? Kaip gali koks nors menkas anglies junginys žemėje, paukščių tako užkampyje, išduoti visą galį Dievą? Indeed, the Milky Way, the boondocks, betray God Almighty. Yet is impossible. Tai neįmanoma. Tiems, kurie sukuria Dievą pagal savo atvaizdą, arogancija yra priemonė valdyti. Pristatau jums ponę ir poną Richard Buck Filipovskius. Sužadintos smegenys primena didžiulį griaustinio debesį, iš kurio pliaupia lietus ir trankosi žaibai.
Sinapsinis plyšys tai tarsi audringas dangus, o receptoriai žemė. Danguje matome pritvinkusį debesį. Matote, kaip jį skrodžia elektros impulsai. Kaip žaibai pasiekia žemę. Smegenys, perteikdamos rišlę mintį, primena audrą. Minties niekas niekada nematė. Tačiau neurofiziologai mato audrą, kuri siaučia skirtingose smegenų plotuose. Tie plotai yra mūsų kūne. Taigi žmogus reaguoja į holografinį vaizdą. Įsiutis, nužudimas, neapykanta, gailestis, meilė. Smegenims nėra skirtumo, ar žmogus tikrai ką nors mato aplinkoje, ar atsimena. Sužadinami tie patys nerviniai tinklai. Smegenys sudarytos iš mažyčių nervinių ląstelių, vadinamų neuronais. Neuronai turi plonytės atšakas, kurios jungiasi su kitais neuronais ir sudaro nervinį tinklą. Kiekviena jungtis tai mintis arba atsiminimas. Visa sąvoka smegenys sukuria pagal asociatyvios atminties dėsnius. Tam tikros idėjos, mintys ir jausmai apjungiami į vieną nervinį tinklą, kuriame vienas su kitu turi ryšį. Tarkime, meilės sąvoka gali būti saugoma didžiuliame nerviniame tinkle. Šią sąvoką sukūrėme iš daugelio kitų minčių. Kai kuriems žmonėms meilė susijusi su nusivylimu. Kai jie pagalvoja apie meilę, jiems iškyla skausmo, širdgėlos pykčio ir netgi įsiūčio prisiminimas. Įsiūtis gali būti susijęs su nuoskauda, kuri gali būti susijusi su tam tikru žmogumi, kuri susijęs su meilė. Mes susikūrėme išorinio pasaulio modelius. Kuo daugiau informacijos turime, tuo daugiau tą modelį galime patobulinti. Taigi galiausiai patys pasakojame savo istoriją, koks yra išorinis pasaulis. Informacija, kurią priimame iš aplinkos ir apdarojame, visada yra nuspalvinama ankstesnės mūsų patirties ir dabartinės emocinės reakcijos. Kas sėdi vairuotojo kėdėje, kai valdome savo emocijas arba į jas reaguojame? Iš fiziologijos žinome, kad jei nervinės ląstelės sužadinamos vienu metu, tarp jų atsiranda ryšys. Jei dažnai ką nors kartosime, nervinės ląstelės užmėgs ilgalaikius ryšius. Kitaip tariant, jei kasdien pykstate, skendite neviltyje, kenčiate, jaučiate sauką, tai kasdien iš naujo sujungiate ir integruojate šį nervinį tinklą, kuris dabar turi ilgalaikius ryšius su mūsų tapatumo nervinėmis ląstelėmis. Taip pat žinome, kad jei kurios nors nervinės ląstelės ilgą laiką vienu metu nesužadinamos, ryšys tarp jų nutrūksta. Kas kart, kai nutraukiame minčių eigą, kuri mūsų kūne sukelia cheminę reakciją, ryšiai tarp atitinkamų nervinių ląstelių pradeda trukinėti. Kai nutraukiame ir stebime, ne automatiškai reaguojame, o būtent stebime, koks poveikis. Nuo tos akimirkos jau nebesame emocionalūs kūno vergai, kurie reaguoja į aplinką automatiškai. Ar tai reiškia, kad emocijos blogai ar kad gerai? Nei taip, nei taip. Emocijos tiesiog chemiškai paskatina tam tikrus dalykus perkelti į ilgalaikę atmintį. Tam emocijas ir turime. Emocijos yra cheminių medžiagų holografija. Moderniausia pasaulio vaistinė yra čia. Smegenyse yra sritis vadinama pogumburiu. Pogumburis tai tarsi mažytis fabrikas. Čia gaminami tam tikri cheminiai junginiai, kurie atitinka mūsų patiriamas emocijas. Tie cheminiai junginiai vadinami peptidais. Tai maža aminorūgščių liekanų grandinėlė. Iš esmės kūnas tai anglies junginiai.
Organizme gaminasi apie 20 amino rūgščių, kurios sudaro baltymą. Mūsų kūnas yra baltymus gaminanti mašina. Pogumburyje baltymai, vadinami peptidais, sujungiami tam tikrus neuropeptidus, nervinius hormonus, kurie atitinka mūsų kasdienės emocinės būsenas. Taigi yra cheminiai junginiai, atitinkantys pyktį, liūdesį, skriaudą, meilę. Kiekvienai emocijai yra atskiras cheminis junginys. Vos tik kūne ir smegenyse patiriame emociją, pogumburyje iš karto sujungiamas atitinkamas peptidas ir išskiriamas į kraujotaką. Per kraujotaką jis kaip mat patenka į ląsteles įvairiose kūno vietose. Kiekvienos kūno ląstelės paviršyje yra receptoriai. Ląstelės paviršyje yra tūkstančiai receptorių, kurie leidžia jai atsiverti išoriniam pasauliui. Kai peptidas nusileidžia ant ląstelės, jis tikrąja ta žodžio prasme, tarsi raktas spynoje, prilimpa prie receptoriaus paviršiaus ir jį tarsi sujudina. Nuspaudžia durų skambutį, pasiunčia ląstelį signalą. Laikas švęsti. Jei vaikystėje susidūrėme su tam tikrais sunkumais, užaugę tampame viskam abejingi, arba elgiamės taip, tarsi šiandien būtų vakar. Kas čia? Kokteilis. Jie būna emociškai atsijungę arba reaguoja pernelyg audringai, nes tikrovėje nukeliauja į ankstesnius laikus. Asmuo neveikia kaip integruota visuma.